Sveikinu prisijungus. Ir dabar noriu truputį pristatyti tiem, kas dar nežino, jog aš turiu tokį rašomą blogą, kuriame kartais parašau kažką. Ir va dabar neseniai taip pat parašiau tokį kaip ir straipsnį, tokią kaip ir atnaujintą harmoningo veikimo instrukciją, kaip gyventi ir augti maksimalioj darnoj harmonijoj. Tai va labai rekomenduoju užsukti paskaityti, nes kartais skaitoma informacija dar geriau užsifiksuoja mūsų pasąmonėj. Tai va, nuorodai tai pasidalinsi šio įrašo informacijos skiltyje. Wow, einu dabar su gumekais labai slidinėjau. Tai va, va čia tokia upė graži teka. Ir ta praktika iš esmės yra labai paprasta, tačiau jos gylis pritaikomume ir kiekvieno žmogaus specifikoje yra begalinis. Tai tuo pačiu dar šio įrašo kviečiu šį sekmadienį atvykti į Baltic Shamans erdvę 5 valandą Vilniuje. Ir va tenais galėsime į viską, kas mum aktualu, būtent pasigilinti. Pabendrauti gyvai, galbūt pravesiu kažkokią meditaciją, tai žodžiu bus labai stipru. Jaučiu labai daug atsinaujinimo dabar ir nekantrauju tiesiog visu tuo pasidalinti su jumis. Va, koks ąžuolas, matot? Koks storas ąžuolas. Labai gerai šiaip, vat iš tikrųjų ateit, vat tiesiog kartais vat taip vat tiesiog atsiremti į ąžalą, kokį vat tokį seną. Labai labai pasijaučia daug stabilumo, tokio saugumo, palaikymo. Atrodo va visas svoris nuo pečių nukrenta tiesiog. Ir pasikraunam tada naują energiją. Galim tada išsakyti tam tikras intencijas, vat koks yra mano pašaukimas. Vat mano pašaukimas šiuo metu yra, jog žmonės vis geriau pažįsta save ir spinduliuoja vis labiau ir labiau besąlyginę meilę. Mano pašaukimas yra mūsų pasaulio kolektyvinės sąmonės budimas. Va. Ir pasiunčiu. Ir tuo gyvenu. Va čia labai iš tikrųjų, va irgi labai labai suteikia daug laimės mum, kada mes išsigryniname savo pašaukimą. Kodėl mes čia esam, kodėl mes esame gyvi dabar šioje planetoje. Kas mus palaiko gyvus. Ir va, kada išsigryninam, kodėl, tada mes va, kiekvieną dieną ir užliejam visą savo aplinką su tą savo intenciją, su tuo savo pašaukimu. Ir tada mes visą laiką esame laimingi, nes mes atliekame tai, dėl ko čia esame. Tai va, viena iš kančios priežasčių būtent ir yra, kad mes tiesiog neigiame savo pašaukimą. Kad mes darome tai, kas nesame. Kad mes apsimetinėjame kažkuo, kuo iš tiesų nesame. Tai va, labai labai svarbu tiesiog pasiimti, išsigryninti tam tikrą savybę, kuri šiuo metu su tavim labiausiai rezonuoja. Pavyzdžiui, mano, va, kaip ir budimo kanalas yra pavadinęs, tai pas mane yra budimas. Ir viskas. Ir aš tada užpildau, čia yra mano prioritetas. Ir visa kita aš pritaikau prie to, prie budimo. Viskas, ką aš darau, tarnauja budimui. Ir dėl to aš jaučiuosi gerai, nes aš esu savo tikroji natūrai. Tai va, ir tu gali bet ką kito. Gali būti va, harmonija su gamta. Va, pavyzdžiui, mano pašaukimas, žmonės gyvena harmonijai su gamta. Ir viskas, ir tada čia yra tavo
čia yra tavo sielos kaip ir antspaudas, su kuriuo čia atėjai. Tai ir daryk tai, geriausiai kaip gali. Nesitikint, kas iš to turi būti, tiesiog viską integruojant į tai. Viską, kas pasitaiko pakeliui. Ok, tiesiu savo kelionę. Čia va toks sustojimas, stotelė graži. Dabar va kaip tik po įgalinimo praktikų aš esu. Aš va dabar kartą į savaitę darau įgalinimo praktikų transliacijas, va čia iš gamtos. Tai va labai rekomenduoju irgi, kas nori jungtis prie įgalinimo praktiko, tiesiog parašykite man į Facebooką. O, žiūrėkit, dabar turėsiu fainą nusileidimą. Turiu dabar galimybę rinktis, va taip šokti. Arba čia šokti. Man taip čia žinėsiu dabar, galėsit pažvengti. Arba dar va, trečias pasirinkimas yra per čia kažkaip bandytai. Jo, tai šitas turbūt bus. Nu va, šiukšlė, va, parodysiu gerą pavyzdį, paimsiu šiukšlę. Opa, sneksai. Gerai, sneksai keliausi perdirbimą. Tai va, įgalinimo praktikos, tai reiškia, va, būtent tas savybės, kurių mes norime turėti daugiau, mes kartu su įgalinimo pratimais būtent ir įkūnyje, mes perrašome savo operacinę sistemą. Būtent taip, kad jinai mus palaikytų, kad mūsų pačių kūnas, mūsų pačių įpročiai mus palaikytų. Tokiais, kokie mes iš tikrųjų norime būti, pačiomis geriausiomis savęs versijomis. Tai va, labai rekomenduoju. Gerai, važiuojam. Pasinaudojam natūraliais laipteliais, ramščiais. Va, prasideda. Uhu! Wiha! Uhu! Uhu!